Jėly žiūrovai, moksleiviai, lavadiena, esu Vytauto didžiojo universiteto Italistikos ir Romanų kalbų bakalauro programos dėstytojas Moreno Bond. Šiandien norėčiau trumpai pristatyti mūsų programą ir ko tikėtis iš jos, bet aptarsiu at, at, ir darbo galimybės po mokslu bei Lietuvos ir Italijos komercinius santykius. Nors tiesa, kad visi keliai veda į Romą, bet mūsų kelionė prasideda Kaune, naujame, moderniame Vytauto didžiojo universiteto pastate Putvinskio gatvėje. Čia, trečiame aukšte, yra užsienio kalbų, literatūros ir vertimo studijų katedra, kuri per bakalauro programų siūlo ir italistiką, ir romanų kalbas. Italistika ir romanų kalbos, kas tai yra, žinoma, turime omenyje užsienio kalbas. Visų pirma, italų kalba, bet ne tik. Tai ir kitos kalbos. Ir ypač platusis artės liberalės principais grįstas įsilavinimas, kuris yra vėdėjų tikslas. Net uh, italų kalbos uh, nesuprantame siaurąją prasme. Čia nekalbų mokykla. Taigi, be italų kalbos gramatikos, kalbėsime apie kultūrą ir ypač kalbos kultūrą per italų kalbos istoriją, kino ir meno istoriją, literatūrą. Žinoma, negalėsime išvengti ir diskusijų apie aktualius viduržėmio jūros regionų procesus, bet programos tikslas yra paruošti. specialistus curia galietu vi supirma professionali dirti passit eldami italo irbent viena kita romanu calvo Romanu calbos ira trumpa isacant calbos kilusas is latino curia eh, vi supirma ira svarbi eh, i vai rosa sritise Teisininkai, pavyzdžiui, Be, lo tino calbos, irtesis, njako nega pasakiti. Viena popolare ausiu romano calbu ira franzuzu, passaulea ja calba apie 220 milionu smonu. Tarkitko butent uh, vede universitete, visai nei attidareme universitetini francofonios centra. <coughs> Tarp romanų kalbų, kurias galėsite pasirinkti, šalia italų kalbos yra ir ispanų. 21 pasaulio šalies oficiali kalba. Vėliau dėstoma ir dar daugiau kalbų, kurias galima mokytis. Vėliau mes apskritai. Manome, kad studentams reikia aukšto ir plataus profilio įsilavinimo. Taigi, kartu su italistikos programos dalykais galėsite, tiesą sakant, turėsite pasirinkti įvairius kitus dalykus ir net astronomiją arba uh, biologiją. Pirmas moksleivio klausimas galėtų būti, E, o o kodėl būtent VDU? Atsakysiu taip, nes VDU italistikos programoje dirba geriausi specialistai, mokslo daktarai ir profesoriai ir dauguma jų yra gimta kalba. Pažiūrėkime, e, kokia mūsų komanda. <coughs> e, katedros vedėja, e, vertimo specialistė. Yra daug parašusi apie vertimą ir vertimo teorijas. Programos vadovė ir papročių pa tautosakos žinovė. Ir visi italai, kurie dėsto įvairius dalykus programoje. Vien tik uh, mokslas. Ne, italistikos programa reiškia ir neformalų bendravimą ir daug galimybių auti kartu ir kaip specialistams. Mūsų dėstytojai labai aktyvus, veda viešas paskaitas, muzikuoja. Jei norite sužinoti kulinarijos meno paslapčių, ateikite į mano kulinarijos vakarėlius. Yra ir Leonardo da Vinci studentų klubas. Kūrybiškesnėms studentams ir daug partnerių. Pavyzdžiui, nepelno sekanti organizacija Hop for Football - futbolo mėgėjams. Kaip jau minėjo, uh, VDU yra daug galimybių mokytis kalbas. Bet protingiausias sprendimas, mano nuomonė, yra pasirinkti, pavyzdžiui, nuo antro kurso gretutinės studijas. Tai yra dar viena specialybė. Antra specialybė yra nemokama ir ją baigę studentai turi uh, tikrai didesnį įsidarbinimo galimybės. Štai kodėl verta rinktis greitutinės studijas. Bet uh, svarbiausia iš visų klausimų yra, kuo dirbsiu. Italistika ir romanų kalbos yra tik ledkalnų viršūnė. Visų pirma, esame užsienio um, kalbų, literatūros ir vertimo studijų katedros dalis. Taigi mes ruošime kompetitingus specialistus, kurie gali dirbti vertėjais, kalbos redaktoriais. Privačiose mokyklose jų vis daugiau ir daugiau. Galima dirbti mokytojais. Bet mokytojais galima dirbti ir aukštesnio lygio institucijoje. Pavyzdžiui, Vilniausio Italų kultūros institutė. Šiuo metu aš ten dirbu, reikia traukiniu važiuoti į Vilniaus, nes ten tiesiog trūksta dėstytojų. Dabar tik paminėsiu, o po to aptarsiu konkrečio galimybės dirbti įvairiuose. Lietuvoje esančiose ir su Italija dirbančiose įmonėse. Vadovais, logistikos, marketingo specialistais. Bet uh, daug galimybių yra ir kultūros sektoriuje. Be mokslo darbų, mano mėgstamiausias darbas yra dirbti gydų Baltijos šalyse ir Skandinavijoje. Ir tarp mūsų kalbant, tai kartu ir pelningas, ir stimuluojantis darbas. Palikime trumpam kauną ir pakeliaukime po darbo rinkos pasaulį. Kaip jau minėjau, aš tikrai pasiūlyčiau pasirinkti italistiką, o kartu ir gretutinės studijas. Pavyzdžiui, kodėl ne vadybą. <coughs> Turbūt visi žino, kad Lietuva yra Europos centre, bet ne visi žino, kad daugelį ES šalių Lietuva domina kaip logistikos centras. Konteinerų traukinys Saulė iš Europos širdies per Lietuvą važiuoja iki Kinijos ir Lietuva jį administruoja. Ir itališkos priekes eh, keliauja tokiu būdu. Italijos Lietuvos prekybos rūmų garbės prezidentas Gian Paolo Maria Cogo pakomentavo, Lietuva yra strateginis Europos logistikos centras. Daug italijos įmonių kreipėsi į Lietuvą dėl logistikos paslaugų. Deja, labai trūksta specialistų gerai kalbančių itališkai. Jo žodžiai atspindi tikrąją. Užtruko 3 minutės prie interneto ir radau daug skelbimų apie įdarbinimo galimybės ir bendradarbiavimo perspektyvas tiek Lietuvoje, tiek Italijoje. Galima net uh, labai konkrečiai paskaityti ir, uh, tarkit ko, primenu, kad institutė dar reikia dėstytojų. O ambicingies vertėjams visada yra ES skelbimų. Nors logistika dar kartą uh, pirmauja. Norėčiau atkreipti uh, dėmesį į tai, kiek įmonių ir organizacijų Lietuvoje dirba su Italais ir Italija. Kaune, pavyzdžiui, yra įsikūrusi viena didžiausių Italijos tekstilės pramonės įmonių. Marzoto. Tai yra Litlinin. O aš Lietuvoje pradėjau dirbti redaktoriumi ir vertėju Kaune ir Vilniuje iBass Media. Tai labai didelė tarptautinė bendrovė, kurie užsima įvairiomis veiklomis, ypač online. Tiems, kurie labiau mėgsta bendrauti, siūlyčiau žiūrėti į turizmo uh, sektorių. Jis labai aktyvus, įvairus ir, svarbiausia, augantis. Kaune yra nemažai įmonių, kurios dirba vien tik su italais. Kai kurie mūsų studentai dirbo dirba, arba atliko praktiką litintūrę. Bet bakalauras kartais yra tik pirmas žingsnis akademinio pasaulio link. Europos Darbo ir stipendiu portalas eh, eures eh, nuolat siulo tirocini, te ira mocama praktica, usenieciams ir italams. Siulo stagiu stagiuotes ir prakticas, ca tic paskelpta ir borsa di studio, te ira stipendia usenieciams, curia nori testi studias eh, italie. O dabar, būdami VDU studentais, turėsite galimybę išvykti į Italiją Erasmus studijoms arba Erasmus Plus praktikai. Mūsų katedra yra pasirašusi apie 20 sutarčių su Italijos, Prancūzijos ir Ispanijos universitetais. Vaigdamas noriu pasakyti porą žodžių apie. Vadinamaji Made in Italy. Made in Italy je eden najsilnejših in najlažje prepoznavnih brandov, prekižmenkliv, na svetu. Made in Italy je zelo viden tudi Litvoje. Toda, gledinti v statistika, kiti sektorji Italijos-Litvož komercialni odnosi so uh, pomembnejši. Naprimer, prekyba. Pramonės įrenginiams, traukinių ir kitų transporto priemonių produkcija. Ir net prekyba brangatmeniais - tai yra prekyba visų pirma gintarų. Bet tai ir farmacija - tai yra vaistų produkcija ir pardavima - užima svarbią vietą Italijos-Lietuvos rinkoje. Bene. Vi aspetto allora al corso di italianistica e lingue romanze all'Università di Vito Tasmanio. Seguiteci su Facebook. Ciao ciao.